rungtynės. Aukštaitijos derbis tarp dviejų turnyro lentelės kaimynų. Utenos Juventus priima Panevėžio Lietkabelį, ketvirtoji ir paskutinė šį sezoną šių komandų akistata. Kol kas bendroje akistatų rikiuotėje 2-1 yra priekyje Lietkabelis, bet pastaroji dvikova, kuri vyko Marko Čakarevičius. Dviese prieš jį ginasi oponentai, Donatas Tarolis, sudėtingas, bet taiklus. Vitkauskis pasiekė, kamuolys Gebena, dabar į kraštą Tomas Dimša, 3 taškai. Šikšnius, vėl įmasi iniciatyvos Šikšnius, į gerą poziciją išmestas. Valinskas į kairę pusę, gražus reidas ir rado koridorių šį kartą Paulius Valinskas. Airagbu. Valinskas susikūrė erdvės, 3 taškai, 13-13. Nuo pat pirmųjų minučių, 9 jau pelnyti taškai. Šikšnius bando atsakyti tritaškiu, tą ir daro. Keinsas arčiau krepšio, 2 taškai ir pražanga. Keinsas. Geras buvo perdavimas po krepšių, Kuščikas nutolo nuo krepšio, tačiau vis tiek pelno 2 taškį. Airagbu iš toli, 3 taškai. Rezultatas lygus. Tas pirmajamas truko labai trumpai. Kupšas prieš Čepukaitį, sukasi į vieną pusę, ateina pagalba, Donatas Tarolis. Vitkauskis gražiai išsisuka iš Airagbu globos ir vėl išveda į priekį Juventus. Labai kibi šeimininkų gynyba, Žyga Dimecas ir Donatas Tarolis vėl skraido. Vėl dviem vidurio poliai žaidžia Lietkabelis, bet vagia kamuolį Dovis Vitkauskis ir pelno dar 2 taškus. Žaidžia puikų sezoną. Aikas Airagbu, visiškai laisvas kelias krepšių link ir rezultatas 43-40. 20 minučių, 43-42, toks yra rungtynių rezultatas, dabar keliaujame į didžiąją pertrauką. Toje rungtynių pusė. Tarolis, 2 taškai su pražanga. Vitkauskis jau atlikęs 5 rezultatyvius perdavimus. Šikšnius iki galo ir toliau. Airagbu pataiko kokį metimą. Kokį metimą pataiko Aikas Airagbu. Laisvas liko Dimša po krepšiu. Na čia jau rimta. Lietkabelio gynybos klaida. Čakarevičius laisvas. 3 taškai. Stojasi ant savo kojų. Runkauskas labai aktyviai prižiūrimas, persekėjimas ir tenka išmesti štai tokį metimą Mariui Runkauskui, bet 3 taškai. Geinsas iš toli, pagaliau turėjo kažkada įkristi. Geras perdavimas Pauliui Valinskui, Donatas Tarolis dėkoja jam kamuolį. Juventus ir iš viršaus krauna Donatas Tarolis. Gupšas. Ohohohoho. Kokį puskablį pataiko. Perimtas kamuolys, Geinsas iš po krepšio. Guščikas iš toli per rankas netaikliai. Čepukaitis nusima kamuolį. Tomas Dimša. Ir 2 plus 1. Utenoje 78-96. Toks yra galutinis šio mačo rezultatas. Sveikinimai su pergalė Lietkabeliui, kurio gretose ypatingai gerai rungtyniavo Donatas Tarolis. 20 taškų, 19 pridėjo Aikas Airagbu, 18 Paulius Valinskas. Pralaimėjusio ekipoje 21 surinko Arvidas Šikšnius, 13 pridėjo Kenny Geinsas. Taigi tiek